Na kągi, sveiku čia visi, šiandien sveikinuosi ir vėl Žykraftas, ir vėl vesime savo Minecraft išlikimo pasaulyje, na iš tikrųjų kaip ir įprastai, nes šitos serijos yra ilgiausios mano kanale, na ir galbūt pastebėjot, galbūt ne šiek tiek pasikeitimo prie eglės, tai tiesiog pridėjau tokių kaip žaisliukų iš tų vilnų ir glowstone, tada tiesiog random, nes nusprendžiau, kad šiek tiek tuščiai atrodo šitą eglę, na ir užpildžius šitos tarpus, jinai atrodo manau daug geriau. Ir jo, aš iš tikrųjų ką tik pabudau, tai nežinau, šiek tiek užkimęs esu turbūt. Ir jo, turbūt šitą video įkelsiu grinai tą pačią dieną, kurią filmuoju, tai jo, kaip mat, nesu šuliai, tai gerai, priežasčių dėl to gal nepasakosiu. Tai ką, šiandien ką veiksim, iš tikrųjų netrauksim nieko iš šito daikto, kadangi aš noriu panaikint čestus, kurie yra nederi ir kuriuos aš galiu jums parodyti. O kad tai padaryt, mums reikės pasistatyti automatinę krosnę. Mes vieną jau turim, bet jinai yra kiek lėta ir iš tikrųjų aš tai pastebėjau vien tik statydamas šitą dalyką, nes man žiauriai trūko iš tų nederbrikų ir aš niekaip negalėjau spėti jų kept, kad man užtektų čia statymui. Tai kaip matau, aš čia turiu žiauriai daug nedereko iš šitų visų statymų, čia daug jų disponino, nes aš ne visą jį rinkau, kaip kasiu šitos du tunelius. Tai ką man dabar reikės padaryti, pasistatysim automatinę krosnę, iš tikrųjų žiauri greitą, kurioje bus 16 krosnių, na nežinau, galbūt šiek tiek mažiau darysiu, nes ten realiai gali kiek nori daryti, gali kad ir daugiau, gali kad ir mažiau, tai esu jau pasiruošęs vietą, susiradau viską, susitvarkiau, ten išsikasiu ir panašiai, aš realiai ruošiau statyti vietoj šitą išgriauti ir čia statyti, bet šitą paliksim ir čia kepsim, pavyzdžiui, kokį nors maistę, na tokius dalykus, kurių nebus labai daug, o štai čia apačioj pasidariau vietą tai automatiniai kitai krosniai, kuri yra iš tikrųjų užima tik tais du blokelius, kas yra žiauriai kietai. Tai aš dar per vieną pasididinsiu šitą sieną iš tikrųjų, nes man atrodo man reikės šiek tiek daugiau, kadangi aš norėsiu šitą krosnį atitraukti vienu į sieną labiau, na ir man vis tiek reikės čia praeiti, tai jo, realiai pati krosnis užima tik tais du blokus pločio, o čia išsikasiau tik todėl, kad man būtų patogiau šiek tiek vaikščiot. Tai dabar parodysiu, kokiu jums reikės daiktų, jeigu turėsite, na, jeigu norėsite pasitikti grinai 16 krosnių versiją šitą dalyką. Tai reikės, kai man, štai viskas, ko reikės mums, jeigu ką čia leveriai, ne taip kažkokios lasdelės keistos. Na ir iš tikrųjų, manau, galėsim pradėti tada. Pasimam blokus visokius, kuriuos mes naudosim, galim krosnius pasimt, galim šitos pasimt. Na, manau, kol kas turim viską, ko reikės dabar. Tai, gerai, mums, tarkim, šitoj vietoj uždėsim kažkokį pagrežinimą, tai manau gerai bus, tai šitoj vietoj pradėsim tada statyti pačią krosnį. Gerai, kiek man čia bus blokų? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, gerai. Man iš tikrųjų pagal viską reikėtų šiek tiek pasididinti šitą kambarį, kadangi aš noriu galbūt iš tikrųjų visų 16 kaip ir furnaisų pasidaryti tą tokią krosnį. Tai aš šiek tiek prasiplatinsiu, nes aš vis tiek vietų šią daug turiu, iš tą pusę ten belinkė galiu plėstis, na ir tada galėsim pradėti statyti. Na, aš tai iš tikrųjų bekeriu. Baigiau pasididinti šitą kambarį, liko dar paskutiniai keletas blokų, tai, na, prisikasėm ir blokų, ir štai turim kur kas ilgesnį kambarį. Tai aš labai nenoriu, kad čia liktų kažkoks didelis tarpas, bet, na, nieko tokio, jeigu ir liks. Tada, gerai, mums reikės statyti ant šitos eilės, vadina šitą fermą, ne fermą, o krosnį. Nemanau, kad galima šitą dalyką vadinti krosnim. Tai dabar priklausomai nuo to, kiek jums reikės krosnių, jums reikės ir šitų reilų. Tai reikės vienu reilu daugiau, negu čia pasidedat krosnių. Tai tarkim, aš kadangi statysiu 16, tai man reikės 17 reilų. Tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, man atrodo. Čia 12, 13, 14, 15, 16, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13, 14, 15, 16, jo gerai, 17. Tai dabar ką turim padaryti, turim sudėti savo krosnis, tiesiog ant šitų reilų viršos ir jas kaip mat gražiai papuoštas dar pas mus, kas yra žiauriai nice. Na ir šitoj vietoj, kas dabar darysis, tai pasimau kažkokius jūsų pasirinktų statymo blokus ir dabar mums prireiks iš tikrųjų paprastų reilų, kuriuo aš nepasimau su savim, bet aš turiu šitam cisne. Tai padedam 3 blokus štai taip, ir tada 2 blokus aukštyn. Fak, neturiu pikekso. Štai taip. Ir šį čia taipogi uždedam štai šitos reilus. Gerai, man atrodo, gali šiek tiek čia būti per mažai vietos, man netgi vis dar
kas yra žiauriai keista, nes jo, čia jau neturim per daugiausiai vietos. Bet čia kaip ir būtų pirmas toksai žingsnis, kaip man, na, gana paprastas. Gerai, iš tikrųjų perstačiau šitą dalyką, jį padidino ir kaip man čia turim dabar kur, kas daugiau vietos, na ir tikiuosi, kad dabar tikrai visko užteks. Tai ką toliau turim padaryti, tai turim atsirasti vietą, kurioje kaip ir galėtume powerinti visus šitos railus. Na, ne, galima nebūtinai vieną, bet kadangi aš statau kaip tutorialę, tai turi atsirasti tokia vieta, kad būtų grinai vienas, nes aš kaip ir turiu tik tais tiek railų, ne railų, o šitų dalykų. Gerai, jeigu padėsiu štai čia ir viskas užsidegė, vadinasi, mes galim šitą iškriau dalyką nusileisti štai čia porą blokų ir šį čia padėti ir įjungti, ir turėtų būti visi railai įjungti, kas yra gerai, ok. Ir kitas dalykas, ką padarysim, tai sudėsim kaip ir inputą, ne inputą, bet tiesiog hopperius ant chestų, ant furnaisų, kurie atgabens itemus, jeigu neklystu, į vidų. O šita linija išgabens iš furnaisų visus itemus, vieną biškelį per toli padėjom, bet nieko tokio, su eis, kaip sakoma. Gerai, šitą atsikratom daiktų. Ir dabar sudedam visus kitus likusius iš galo į furnaisus, štai taip. Ir čia biškelį iš tikrųjų lėtai man vyksta šitas dalykas, bet nieko tokio. Tai dabar galim užlipti, jeigu statau iš šitokių blokų, vadina šitas blokas čia tik tais laikinas, jeigu statau iš šitų, vadina jis jau bus visam. Tai kaip matau, mums čia biškelį neužteks vietos dar į viršų reikės plėstis, tai tikiuosi ten vanduo nepradės iš viršaus bėgti, nes ten viršų yra vandens. Tai dabar ką padarysim, tai sudėsim dar šešerėlus. Štai taip. Ir dar ant šitos eilės reilus. Na ir iš tikrųjų sudėjęs reilus jums pasakysiu vieną dalyką prieš statant šitą fermą, dėl kas yra būtinas, kitaip ferma neveiks. Iš tikrųjų žiūri keistas dalykas, bet šitas dalykas yra dėl reilų. Ir jo, jeigu šitą dalyką jūs nepasižiūrėsit ir jeigu neatspėsit, tada žinokit bus labai negerai ir jums šitą fermą neveiks, nes tiesiog negalėsit sudėti reilų. Tai jeigu teisim štai čia, what the fuck, kaip dega, lol, iškip akmenį, gražiai dega krostas. Ir pasižiūrėsit į tokį laukelį facing, jis yra žemiau koordinačių, šiek tiek keliais laukais, tai yra north pusė ir yra šitai pusė į south. Tai gali šitą fermą statyti žiūrint į north, kaip mal šičia, arba į south. Jeigu statysit į westą arba eastą, jūs negalėsit sudėti štai čia šitaip reilų ir jie tiesiog štai taip jungsis. Tai aš buvau žiauriai lucky, kad aš pataikiau kaip ir... Na, kaip ir atspėjau vos, nes šitas pusės statydama šitą tunelį ir dabar galiu normaliai čia pasidėti šitą fermą. Ok, kitas dalykas, ką mums reikia padaryti, tai aišku, reikėtų čia biškelį mums padaugiau vietos pasidaryti, bet nieko, čia aš prakeriausiu keletą blokų ir mums užteks, tiesą pasakius. Tai gerai, šitą biškelį čia prasigriausiu. Ir, na, čia realiai kaip viskas gale atrodo mums nesvarbu, mes šiandien vaikščiosim, na, nebent kažkas suges. Tai dabar ką turim padaryti, tai turim praplės šitą dalyką po vieną bloką štai taip iš šonus. Bum. Ir tada po vieną bloką į viršų, jeigu neklystu, štai taip. Na ir turėtų būti viskas gerai, gerai, mums vėl reikia užlipti atgal. Ir dabar ką reikia padaryti, reikia atsirasti vietą, kurioje kaip ir galėtume taipogi įjungti kaip ir visus reilus. Tai tiesiog pasidam bloką ant reilų, kadangi minkartas yra vieno bloko aukščio, tai jis laisvai pravažios bet kokiu atveju. Ir ant šito vat uždedam šitą daiktą ir dabar iki kur viskas įsijungia lygiai, kai mat abi linijos veikia, kas yra žiauriai nice. Ir na, manau kaip ir gerai su šitą vietą jau dabar viskas. Kaip pastebėjau vieną klaidą, kurią padariau visai netyčia, tai jo, šitas dalykas veikia šiek tiek kitaip, tiesą pasakius. Gerai, šitas blokas čia neturėtų būti, kadangi jo čia ir neliks, jisai tik tais laikinas. Tai gerai, šitą dalyką mums reikia atitraukti vieno bloko tiesiog štai taip. Ir štai taip, ir šito bloko mums net nereikia, ta prasme, ne šito, o štai šito, bet mes jį galim palikti. Gerai, toliau ką reikia padaryti, mums reikia uždėti dar keletą reilų, štai taip, ir jie neveikia, o jie turėtų veikti. Tai šitą daiktą atitrauksim vienu atgal, štai taip, ir ar dabar viskas veikia, šį čia viskas veikia, o kaip toj pusėj veikia irgi viskas, gerai, nice. Ok, dabar padarysim vietą, per kurią sudėsim kaip ir kurą iš šitą krosnį. Tai ką mums dabar reikia padaryti, mums reikia statymo blokų, kuriuos naudojam šitai fermai. Ir dabar
Gerai, man čia reikės šiek tiek, matau, prasivalyti vis tiek viską, nes cheese čia biškelį užgrūsta. Gerai, dabar mums reikia 3 blokus štai čia pastatyti, 3 štai čia ir tada vieną bloką į viršų, štai taip. Ir nes iš tikrųjų čia reikės netgi lubos pasiaukštinti normaliai, kad viskas būtų. Na, tiesiog manau tokia vat viena linija luboms pasiaukštinti turėtų būti užtektinai mums. Spėju. Štai taip. Na ir dabar padarysim, kur atkeliaus mūsų kuras Jesus Christ. Kaip dabar yra čia sunku, žinokit, prieiti prie tos fermos ir mane tai nervina šiek tiek. Bet nieko tokio. Čia dar iškriausiu keletą blokų, kad galėčiau prie jos prieiti. Tai jinai nėra plati, jinai yra šiek tiek aukštesnė. Bet dabar ko mums reikės, tai gerai, mums reikės paprastų reilų, kurių aš spėjau net nebeturiu. Tai reikia eit pasimt. Ok, reilų iš tikrųjų turim dar tikrai nemažai. Aš manau pasimsiu, kad ir visas teka šitų reilų. Ir jo, kad paskui nereikėtų man vaikščioti, nes šiek tiek neteisingai, kiek mačiau nurodė skaičius ir aš pasiėmiau per mažai reilų dėl tos priežasties. Tai reilų reikės kaip man šiek tiek daugiau, bet nemanau, kad tai problema, kadangi jeigu neturėt visiškai reilų, tai vis tiek pasigamino daugiau, kadangi po 16 tik tais įmanoma pasigaminti jų mažiausiai. Gerai, ateinam štai čia ir dabar ką padarysim, tai pasimsim, ką žinau, kažką su kuo galim statyti ir užlipsim atgal. Na ir tiesą pasakius, čia reikia 2 paprastų reilų ir tada šį čia power reilų, kaip matau, jie nenori labai susijungti gražiai, tai biškelį padarysim štai taip ir štai taip. Na, puikiai, viskas susijungia. Dabar ateinam į šitą vietą ir čia galėsim, čia, what the fuck, per šitą vietą galėsim įjungti savo fermą arba ją išjungti. Ir šitas dalykas turėjo įjungti abu šitos reilus, kas yra gerai. Dabar ką padarysim, tai tiesiog pasimsim hopperį, padėsim jį štai taip ir pasimsim dabar čestus su savim. Čia galim išgriauti dar šiek tiek, kadangi čestą turėsim padėti ir atidaryti. Na ir šitą čestą keliaus mūsų kaip ir input'as, o kuras. Tai pasimam čestus štai taip ir galim juos užmest štai čia į viršų. Na va, šį čia dėsim mes savo kurą. Na ir iš tikrųjų, jeigu neklystu, kita dalis yra kaip ir pasidaryti tokį dalyką, kad galėtum surinkti XP'ą, tiesiog šitas hopperis vat neveiktų, šitas minecartas, ir galėtum ateiti ir tiesiog išsiimti iš čia pats daiktus ir gauti XP'ą, bet mums šito dalyko nereikia. Na ir dabar ką turim padaryti, tai uždėti dar 2 kaip ir paprastus štai šitos minecartus su krosnėm, nesugrosnėm mūsų čestais. Į štai šitą vietą, šį čia ir štai šį čia. Gerai, dabar mes šitą dalyką išjungsim, jie turėtų nuvažiuoti, pravažiuoti ir sustoti. Gražiai štai čia, nice. Ir jeigu dabar jungsim, jie turėtų važiuoti vienu metu. Ok, viskas, kai matau, kol kas veikia normaliai, ko mes ir norim. Iš tikrųjų, kol kas žiūri, nice, viskas seka statyti. Tai geras ženklas, manau. Ok, iš tikrųjų, pasidarysim, manau, šitą dalyką, kadangi jis yra paprastas, na, išsijungti ir įsijungti XP. Bet jis yra toks triki, kad mane taip visą laik nervina įstatyti, kad aš tiesiog negaliu. Na, tarsi, man nepatinka tokius dalykus statyti. Aš šitą dalyką esu daug kartų statęs, bet mane jis visą laik trigerina, kadangi aš visą laik susimaunu ir aš niekaip negaliu prisiminti, kur ir kaip reikia padėti blokus. Ok, tai manau galim pradėti. Ir ok, reikia dabar prisiminti, kaip yra statoma šitas dalykas. Tai ne po šitais blokais, bet čia padedam 2 čestus. Ant to čestą padedam hopperį, tada padedam powered railą, į tą powered railą šį čia aukščiau padedam bloką, tada padedam bloką prie čestą, 2 blokus į viršų ir kaip ir 1 bloką aukštyn, man atrodo taip veikia šitas dalykas, tada turim padėti komparatorių štai taip ir mums dabar prireiks repeaterio šį čia, nice. Ir prireiks, kur dabar, gerai, mums reikia torčio redstone, aš tik jos pasiėmiau, man atrodo, kad pasiėmiau. Kur aš padėjau redstone torčius, what the fuck. Aš tikrai jos turėjau su savim kažkur. Arba aš jūs pamiršau pasiimti, arba aš esu aklas. Arba aš jos išnaudojau štai čia, nu ok, nice tada. Išnaudojau torčius ir dabar fucking neturiu iš ko net susikraftinti, toks porės, what the fuck. Ok, grįžtam prie savo krosnės, super krosnės ir padedam torčią dabar ten, kur jį reikia, man atrodo, jeigu neklystu, štai čia jį reikia padėti. Jesus Christ, aš taip nemėgstu šitą dalyką. Gerai, mums reikia dabar
šito Minecraft'o galim pasimti savo dvi lempas redstone'o. Ir jeigu jį padėsim, štai čia jisai turėtų nuvažiuoti ir ta prasme jisai čia sustos, jeigu turės itemą, jeigu neklysti greisi, tik jos paims šitos itemus. Taip, gerai, viskas šitas dalykas veikia. Dabar jisai čia stovės, kol iškris itemai ir tada vėl automatiškai išvažiuos. Tai ką dar galim padaryti? Galim šį čia padėti leverį ir išjungti laukan. Dabar bus įjungtas XP modas ir jeigu reikės XP, galėsim matyti ir išsimti pats itemus ir gauti experience iš iškepto kaip yra maistą. Ir kitas dalykas, ką mes padarysim, tai pasistatysim lempas, štai šį čia ir štai šį čia, jeigu neklystu, gerai, šitų blokų mums nereikės. Štai taip. Ir dabar ką turim padaryti, tai turim atgabent iki šį čia tą fucking redstone signalą nuo šitos vat vietos, tai aš jeigu neklystu, jį reikia daryti štai taip. Trys blokai, tada vienas į viršų, šitas nereikalingas, turėtų būti štai taip, jeigu neklystu. Tada šį čia redstone'as, tas, tada pora repeaterio ir man atrodo viskas, tai pagal viską, jeigu čia šitam česte bus itemų, šitas čestas turėtų šviest, bet galbūt jį reikia padėti žemiau, aš nežinau, bet gal aš jį netaip pastačiau, grįžta daiktą šviečia. Jeigu aš išėmu iš čia itemus, jis vis tiek švies, gerai. Aš tiksliai nežinau dabar, kaip šitas dalykas veikia. Galim paeksperimentuoti, gerai, jisai dabar šviečia. Jeigu aš išėmu, jis tai vis tiek švies. Šitas dalykas, jeigu bus jungta krosnis švies. Ok, šitas dalykas veikia, bet šitas dalykas, nežinau, kaip jisai turi tiksliai veikti, galbūt. Galbūt jisai turi būti štai čia kaip nors padėtas. Žodžiu, nežinau, kaip man šitą padaryti dabar. Ok, dabar suprantu, kodėl mums nepaina šitas dalykas. Mes šiek tiek netaip pastatėm, ta prasme viskas veiktų. Bet mums, norint padaryti šitą lampą, ir aš ją noriu padaryti, mums šitą daiktą reikės pastatyti vienu bloku aukščiau, tai gerai šitą viską iškreunam greitai. Ir tiesiog čestą mums reikėjo padėti sulig šituo dalyku, jeigu neklystu štai. Taip, ir va dabar tik tais pradėti statyti viską aukštintai. Dedam vėl šį čia hoperį, vėl viską step by step padarysiu tikiuos teisingai šį kartą. Ir gerai, tada bam. Tada vienas prie šito često, vienas žemyn, štai taip, šitą pravalom liniją greitai, dar vieną galim prasivalyti, ir kitas turėtų būti blokas štai čia. Gerai, šitą dalyką turim, dabar mums reikia keletas blokų, kad galėtume palipti aukštyn, ir dabar mes turim susidėti komperatorius, kurios aš visą laiką uždedu antraip Jesus Christ komperatorių, nenervink. Bū geras, kaip aš sakau. Ir gerai, tada šį čia keliauja ir paimk šitą taiktą, aš nenoriu jo prarasti. Nes jos su crafting, žinokit, yra cancer tiesiog. Jos taip yra, nervinančiai crafting jos reikia. Tiek jūsų receptas yra gana sudėtingas, gerai. Turim šitą dalyką kaip ir veikinti, man atrodo dabar. Mums reikia tik tai susikraftinti atgal savo minecartą. Ir galim jį kaip ir paleisti į kelionę vėl. Ir jisai turėtų veikti, gerai patikrinam, ar jisai tikrai veikia, išmetam čia itemų. Gerai, jisai veikia, kažkaip čia keistai sustojo, bet itemus atiduoda, kas yra gerai. Tai galbūt aš čia paaukštinsiu šiek tiek šitą vietą. Ir atgal padedam savo leverį. Galim išjungti, kad jisai dabar nevisivažinėtų, tai kios jisai ten sustos. Pažiūrim, ar jisai ten sustos ar ne. Gerai, sustojo, nice. Tai dabar ką turim padaryti, galim pasidėti čia redstone lempą. Ir dabar čia irgi yra šiek tiek man tricky part, gerai padarom štai taip. Ir čia turėsim uždėti komperatorių, kurį aš ką tik pamečiau netyčia. Ir nežinau kaip jisai dabar turi būti atsisukęs, bet išsiaiškinsim šitą dalyką greitai, tai čia toliau tas pats grinai. Du redstone dust, tai šį čia ir du komperatoriai, ne komperatoriai, repeateriai šį čia. Tai dabar jeigu neklystu, kol šitame česte bus itemų, šitas turėtų daiktas šviest. Nebent aš galbūt antraip uždėjau komperatorių ir pabandom padėti jį štai taip. Bum. Ir lempa šviečia. Nice. Jeigu aš išėmu, nebešviečia. Gerai, viskas. Ferma kaip ir pasistatėm. Į šitą čestą dėsim kurą. Į šitą čestą dėsim savo itemus, kuriuos norėsim kepti. Tai kaip ir viskas žiauriai nice veikia. Reikia dabar tik tais čia prasivalyti ir aišku pratestuoti šitą dalyką, kadangi mes kaip ir nepadarėm testą, kaip jisai viską kepia, tai aš galbūt išvalysiu čia
itemus, kadangi čia jau prikrito daug visokiausio šlamšto. Ok, iš tikrųjų mes turėjom kaip ir torčių tokį kiekį, kokį mums reikėjo, tiesiog tie torčiai buvo hoperiuose ir kaip man čia dar yra keletas itemų užstrigusių, kadangi jie negali nukeliauti į krosnį, nes nėra kuras ir tiesiog ten jų neįmanoma įkišti, jie tiesiog liko hoperiuose ir mes jos turėtume išrinkti. Galbūt ir veiktų iš tikrųjų su šituo dalyku, su visu šituo šūdu viduj, bet gali būt, kad ir neveiktų, tai aš net netastavęs. Pirmiausia, išvalysiu sistemą gražiai, švariai, viską, gerai, šį čia dar vienas. Ir paskutinis, štai čia, nice. Na kažtai beveik atėjau, atsinešiau daiktų, kuriuos galėsim kept. Ir galim pratestuoti šitą daiktą, iš tikrųjų nieko nelaukia. Tai kaip ir, gažinau, galim pasidėti šulker boksą pilną šitų daiktų, atsinešiau. Ir išsikraftant kaip ir daug kaulų. Gerai, nice. Tai dabar šitą kaulą mes sudėsim į štai šitą čestą viršutinį. Bum. Čia dar kaulą iškrito, kaip matau, vienas blokas kažkaip atsirado iš kažkur, neaišku kur. Ir bum. Gerai. Kitas dalykas. Kitos itemus mes turim sudėti į štai šitą čestą. Kas viskas net neturėtų tilpti, kadangi mes čia turim nedereko daugybės. Ir tuoj galėsim įjungti šitą daiktą. Tai aš turbūt ją papuošiu už kadro, kadangi nelabai turiu laiko jau. Ir gerai, čia mes jau šiek tiek per daug pasimėm. Gerai, pajungiam šitą daiktą. Ir viso, viskas užsidegė, nice. Šitą daiktą taipogi įjungiam. Kadangi experience mums nereikia, viskas čia važinėja. Čia nėra dabar daiktų ir turėtų tuoj užsidegti šitą lempą. Kaip matote, jungtas, tai šičia dega ir viso, išsikrauna itemus. Kaip matote, turėtų būti 16 pagal viską, jeigu neklystu. Vienas ironas dar įkrito, nice. Ir ką, iš tikrųjų šiam kartui bus tiek, didelis dėkui, kad žiūrėjot, ir ką, iki kito karto, ate.